Kai užklumpa mintys, kad nieko įdomaus aplink nevyksta, dienos darbai tai slegianti rutina, o gyvenimas tai nuobodus užsiėmimas, reikia ieškoti vaistų nuo tokių galvojimų. Žmonės, kurie žavėjo aplinkinius savo mintimis bei darbais, kūrė vertę, kuri išliko iki šių dienų. Jie žinojo paslapčių, slogioms mintims gydyti. Neįlinių asmenybių nereikia ieškoti toli. Kupiškio kraštas jų turi kelias. Viena jų – Veronika Šleivytė. Jos garbiai įkurtas muziejus Viktariškių kaime. Pasako jos gyvenimo ir kūrybos istoriją. Nesenai tvarkytose patalpose išradingai išdėstyta ekspozicija pertikė skirtingus merginos gyvenimo etapus. Muziejoje galite pamatyti dar bestovinčią kalvę, kurioje dirbo Veronikos tėtis, ant sienos dukros daryta jo nuotrauka ir galiausiai kūrėjos grafikos darbą gimus iš minėtosios nuotraukos. Sekdami eksponatus, galite keliauti menininkės gyvenimo bei kūrybinės minties takais. Pirmosios muziejaus galerijos eksponatai iliustruoja Veronikos vaikystę, gan sunku ir varginga didelė šeimos gyvenimą. Ši jaunos merginos patirtis vėliau virsta jos darbų įkvėpimu. Didelį motinos pasiaukojimą ir triūsą auginant daugiavaikę šeimą įprasmina Veronikos piešiniai. Po vaikystės seka mokslo ir pirmųjų parodų bei darbų laikas. Tai vienas reikšmingiausių etapų žmogaus gyvenime, kada jam prisieina pasirinkti gyvenimo kelią. Šį Veronikos laikotarpį rasti antrojoje salėje, neoficialiai vadinamoje Kauno kambariu. Šioje vietoje demonstruojame eksponatai atvežti iš menininkės buto Kaune. Čia galite rasti tokių egzempliorių, kaip merginos finansinė knygelė, kurioje jį fiksavo savo išlaidas, kiek kainavo pirmasis fotoaparatas, iš kur buvo pasiskolinta pinigų jam įsigyti. Tipiniai pradedančio kūrėjo rūpesčiai. Toliau, menininkės kūryba įskirstyta trijose patalpose – grafika, fotografija ir pastelė, trys pagrindinės rytis, kuriomis savo mintis reiškia Veronika. Kiekviena jų atskleidžia vis kitas kūrėjos mąstymo kryptis. Pavyzdžiui, autoportretų galerija. Muziejoje demonstruojamos autorės nuotraukos atskleidžia dilypę ir sudėtingą asmenybę, rimtą ir tvirtą vyrišką pusę ir žaismingą ir žavę moterišką. Besiknaisiant, po įdomių žmonių praeitį, atrandi, kas ir tau pačiam mielą, gražu ir prasminga. Tai, kas veda tave į priekį, praturtina gyvenimą. Sėkmės bei ieškant.